Dar vieną gabalą. Nepykit saiką, buvo smagu, ne? Jo, bet gal galit pasakyti, kaip ištrūkti iš čia? Turiu grįžti pas šuniuką ir kitą. O, maniau, tu nori išpildyti norą. Turi žemėlapį, tau jų nereikia. Jo, susigrąžinti gyvybę. Vėl tą legenda. Iš miesto į miestą. Iš bajaus į balių. Patuotas katinas, vaikšto vieną. Jo, batuotas katinas vaikšto vienas. Ar legenda taip išsipūtė, kad niekam kitam nebeliko vietos? O, legenda vis dar didinga, gato. Tai tu sumažėjai. Ja, tu pasikeitei, senė. Girdėjau, kad dabar jo geriausias draugelis šuo. Jis dabar net neturi kardą. A, didvyris, tu tapai bailus katinas. Gal pasivadyk bailiotų katinas? Ai, ne. Agrinėjo, jo naujas vardas. Agurkelis. Žinot ką? Visi jūs, mulkiai ir matį. Labai skaudu ir žinot, aš pats rasiu kaip išeiti jos. Manai, tu geresnis už mus. Be mūsų, tu visada gyvensi tik taip. Baimėje. Tu. Kaip aš mėgstu baimės kvapą. Jis svaiginantis. Atleisk, kad gadinu vakarėlį su tavo praeitais gyvenimais ar tavo praeito mirtim, kaip tai vadinčiau. Aš buvau visų jų liudininkas. Kiekvieno beprasmiško galo. Bet tu manęs net nepastebėjai, nes juk batuotas katinas juokėsi mirčiai į akis, ar ne? Bet dabar jau nebesijuokė. Tu ne galvų medžiotojas, tu esi medis. Ir sakau tai ne metaforiškai, ar retoriškai, ar poetiškai, ar teoriškai, ar dar kaip nors įmantriai. Aš mirtis. Tiesiog. Ir aš atėjau tavęs, batuotas katine. Bet aš vis dar gyvas. Žinai, nesu kačių mylėtojas. Man jau vien ta 9 gyvybių idėja absurdiška. O tu nevertinai nė vienos. Todėl gal aš padarysiu mūdviems paslaugą ir atimsiu šią paskutinėje dabar. Hei, čia! Neišduok. Pirmyn, bėk sau! Man šitaip tik smagiau. Hei, Puki! Puki! Čia! Kur jis eina?